Žinai, tos paskutinės 4 minutės. Ėmėtės iniciatyvos tiesiog. Ne, nu tai patargiu tu parą tritiškai, bet paprasčiausiai visi susėmė tas paskutinės minutės, nes žaidimas nesigliavo ir nesigavo. Ypatingai man pačio galo ir perskubėjome tą, bet gerai, kad išsitraukim. Ne, nesužaidėm geriausių varžybų, nežaidėm gerai, bet aišku, čia nesusigalvoti priežasčių, bet vis tiek yra tas sunkiau biškai žaisti, kai žinai, kad tik pralaimėti. Reikia padaryti išvadas ir kitoj grupėj žaisti kitaip. Ne, nu tai mes leidom tą lietuvičiai įsibėgėti antram kelinį, tai yra antroji pusėje pradžioje. Aišku, nieko negali pataikyti tų nesamoningų metimų, ten iš vidurio taip toliau žmogus išmeta 15-30. Tai, aišku, per jį visi žaidžia ir turėjom, bet ne vien Teletovičius buvo šiandien problema, mes prašiausiai nesugebėjom tų sustabdyti prisiveržimų, jiem daug būtų pradžioje prisirinkom trečią kėlinę, iškai įsibėgėjo, po to jau kaip pradeda, tai ten privaidė visokų. Kai varžovai įmeta iš 9 metrų, kaip nors duoda per galvą, paveikia psichologiškai? Ne, nu, turbūt buvo jau ta sunki minutė, kai buvo minus 16, ten ir niekas nesiglyjavo, bet kažkaip sugebėjom išlipti iš tos dubės ir toliau važiuojom, yra geras patikrinimas komandai ir nu, vis tiek, aišku, nelaimėjom varžybų ir nežaidėm gerai, bet vis tiek turim ir iš to ir pasimokyti iš negatyvių dalykų ir pasiimto to pasitikėjimo iš to, kad galim sužaisti ir sunkiais momentais ir kažką sužudyti ir padaryti. Ar esat patenkintas atmosfera komandoje? Ne, atmosfera yra gera. Čia ne atmosfera problema. Čia visi mes kitą mylį ir stengiasi laimėti. Paprasčiausiai mes neįsprendžiam kai kurių dalyko aikštelį. Tai yra didžiausia problema, bet manau, mes jas tikrai išspręsime. Ačiū.